Na ką, sveiki visi, šiandieną esame Fitni by Galinta sporto klube, nesenai Kaune atsidariusiame. Tikrai labai gera aplinka ir šiandieną susitikome su vienu iš pačių motyvuočiausių asmenų Lietuvoje, tai Artūru iš Motyvuoti atletai. Labai džiaugiuosi dėl to, labas Artūrai. Malonu, ačiū. Tikiuosi šiandieną parodysi tai, ko neparodai savo bloguose ir padarysim dar geriau. Negu padarytume vakar. Tvarkoj, aš manau. Sveiki visi. Prisistatyk, Artūrai, gal kažkas nežino tave? Manau, kad visi žino, esu motyvuotas. Bet prašau savęs nenuvertinti. Esi toks pat lygiai motyvuotas, kaip ir aš. Ir aš matau iš tavo video, bet tu esi dar labiau motyvuotas, nes tu esi visiškai atsidavęs sportui. Super, Artūrai. Ką, šiandien darysim? Nugarą. Manau, auginsim sparnus, skrysim aukštai ir toli. Tvarkoj, tai pradedam, ne? Aišku. Nuo apšilimo. Pirmas dalykas, tai visą laiką darau gerą dinaminį warm-upą. Dėl tos priežasties, net ne dėl tos priežasties, bet šiaip visiems reiktų daryti. Bet aš ypatingai darau tą dėl savo nugaros problemų ir labai paturiu visiems nuo to pradėti savo treniruotę. Bet ką jūs darytumėt, būtinai mobility work-as. Tai pradėsime nuo apšilimo. Nestabdom. Prasukam klubą. Netgi gali jaustis, žinai, toks traškesys. Nu, tai vat reikia biškį tą viską pramankštinti. Gali dabar sulenkti, paimti save, ne, ir į petį, į krūtinę, į kitą pusę. Čia, ne? Tai va, dvigalis, mes visus žinom, kad dvigalis yra bėda. Vertikalė. Jo, be prisitraukimų. Dabar šiuo metu nedarau, bet dar padarau vieną pratimą, kurį eisime dabar padaryti tam, kad šiek tiek pajausti tą sutraukimą būtent nugaros raumens. Grinai atšilimui padarau, tai žinai, pajausti šiek tiek raumenį. Jo, tada gerai susispaudžia, žinai, ir kai darysi trauką iš viršaus, tu jau jausi, ką reikia daryti. Nes kitaip iš rankų darai, o čia, pamatai, aš iš karto iš raumens pradedu. Ir kiek laiko taip apšilinėjo? Neskaičiuoju. Visai, kol šilta pasidaro, ne? Kol šilta. Šiaip netgi kartais su džemperiu apšilinėju, ypač per pečių dieną, kad visi rotatoriai. Šita, taip aš kaip pradėjau džemperiu per pečius, man atsvoris padidėjo. Žiauriai gerai. Rotatoriai gerai apšyla. Čia irgi šiaip šitas pratimas, ne tik nugarai, čia rotatorius labai gerai apšilinėja. Pasiruoši, žinai, prieš pačiai treniruotai. O dabar eisim jau traukti. Nes tada, kai didesnį svorį jums, jau natūraliai įsijungs tas raumo, kurio reikia. Nes jeigu mes iš karto pradedam daryti, šiek tiek iš rankų vis tiek esame. Nu, turim tokią potenciją jo daryti. Tai aš vis tiek stengiuosi, žinai, labai aktyvuoti. Stenkis grinai tiesiom rankom. Grinai tik tai vat suvesti, jo. Kad pajausim sparnus. Jau tik kaip įsijungi. Kad vat tą jausmą, žinai, jaustų visą treniruotą. Kiek galim, didinam svorį, iki tol, kol padarysim 8. Tada jau grinai padarysim taip, kad
8, bet ir su pusinės. Vasme, pusinės tai turiu omeny, kad pritraukti ir jau kiek galės. 4-5 prieimę. Tai dabar paskutinis setas, darysime lygiai viską taip pat, tik tai jau kai bus sunku, tai neužsimok ir trauk iš bet ko, bet grinai daryk taip pusinius, parodysiu kaip, tiesiog, kad grinai iš raumens pritraukim, tai va eina, sutrauki, paleidi, tik jau bus labai sunku, grinai kiek gali ir lietai atleidi, ir dirbsim iki pat galo. Tai važiuojam. Dar šitą pratimą keliausime dabar. Nego. Dar palauk, traukos reik palauk. Dabar darysime beveik trauką, žinai, dažniausiai populiarus pratimas. Pasilenk iš tankos trauką. Aš asmeniškai negaliu daryti. Tai tam, kad, jo, tam, kad pajausti lygiai taip pat raumenį, aš darau tą trauką pasilenkę su virve. Ir imituoju lygiai tą patį. Plus, ko man virve labiau patinka, kad tu gali labai gerai užskvizinti raumenį. Tu jį taip gali gerai pajaust, jo, tu pilnai jį užspaudi. Su štanga vis tiek tas yra biškiai inercijos momentas, kai sunku tu užsimeti. Čia nieko neužsimesi, čia grinai trauksi. Tai dabar susirandam virvę. Lygiai tas pats, kas trauka, pasilenki, bet norėtųsi šiek tiek, kad aukščiau būtų anyway. Pakelti? Ne, kad mes aukščiau. Mes nekokia, kad kai trauksi, į vidų. Na, suka. Ir milisekundę sutraukus laikai, ne? Iš tikrųjų, kuom geras pratimas, jog visiškai nesijaučia nugaros apačios apkrovos, tai tikrai rekomenduoju visiems išbandyti. Sunkiausia bendraut bus po mirties traukos. Jausmas, kad reikia net saulės akinių. Pavasaris. Pavasaris, artėja. Oh my god, 3 kameras. O dabar prasideda tai, ko labiausiai ir bijojau. Mirties trauka, prisipažinsiu. Propaguoju mirties trauką tik su tiesiomis kojomis. Būtent kojų galui. Tai man bus naujovė. Pažiūrėsim, kas gausis. Viskas gerai bus. Ir viskas gausis. Esmė. Prieini prie štangos, visas įsitempi nugarą, išpūti nugarą, kad tu visas įsitempęs būtum. Kai tu įtupi, ne, šikna atkiši, keliai, galima sakyti, neina toliau už pirštus, pasiemi štangą, į viršų stoji iš kojų, šiek tiek įjungi, kad tu gali, ir suki. Dabras ne, stengi, jo, labai teisingai. Visas įsitempęs, imi. Bet tam nesitiek nugarą. Čia visą laiką vaikai. Čia turi būti, supranti? Aha. Kad galėtum lasdą pastatyt. Ir tavo nugarą apačia viršus ir galva tiesų. Aha. Trys taškai. Jo, nelaužk. Kai labai sunku, jau trauki maksimumą, ane? Tai paimi, trauk ir tada gali. Bet vėlgi nelaužtų visas.
labai retai matau, kad kas nors darytų mirties traukti. Ir man taip noris, žinai, nu, pradėti. Pirmas dalykas, supranti, žmonės išgazdinti tų traumų, visko, ir jie bijo ją daryti, bet iš tikrųjų jau Amerikoje senai trauka gydo traumas. Nes tai yra vienas iš pratimų, kuriame dalyvauja visos mums reikalingos funkcijos. Įtupi, stoji, keli daiktą. Realiai gyvenime, jeigu tu negali traukos padaryti, tai tu numetęs butelį ant žemės, keldamas į gausi išvaržą. Funkcionalumą visiškai mūsų ūkdome. O čia tu viską lavini. Ir, tasme, jeigu gali daryti mirties trauką, realiai sveikia žmogus. Tai kitas dalykas, kodėl nedaro, yra pernelyg sunku. Pažiūrėk, mes padarėm du prieimus, mes jau dustam. Taip, taip, taip. Čia dar kilsim su svoriais, tai iš viso bus po 3 minutės ilsėsimės. Ir žmonės ateina, jie galvoja, per 45 minutės viską padarysiu ir būtų. Aš mačiau, kaip pas tai komentaruose, pas to ir aš. 2 valandas, tai 2 valandą laiko, ne ilgiau. Kur apšilimas, kur tempimai, kur viskas. Kas tai užima laiko, tai nėra taip, kad tu atėjai iš karto traukti. Taip, taip. Turi apšilt, pasiruošti. Po treniruotės, rouleris, tempimai, kardio. Tai čia viskas įeina. Tai. Taip, būtent, būtent. Tai todėl aš per valandą laiko. Per valandą laiko tik taip rouleris ir tempimus padarysi. Būtinai, hebrytė, susidėkim svorius, nes jeigu ateis mergina daryti, jinai tikrai po jūsų nesitvarkys. Ir šiaip, kaip tolete nuleidžiat vandenį, taip ir čia svorius susideda. Dešinė rankės tu? Ja. Nuo kairės pradėti, jeigu po vieną ranką daryti. Silpnesnė. Aš. Ir dažniausiai pastebiu, jeigu nuo dešinės pradedu, su kairė negaliu tiek pat pakartojimų padaryti. Aš kažkaip žinau, pripratau ir man labai viskas tik nuo kairės pradėti. Ir nuo kairės kojos. Šiandien matai, po tos savo traumos netraukiu, man šiandien reikėjo 160 traukti per 5, nes praeitą kartą 105 per 10 padariau, tai dabar padidinu 5. Nu žinai, negaliu, pas mane yra raumens disbalansas ir va dėl to disbalanso man traukia šitą raumenį labai ir kreivai eina dubuo ir automatiškai aš didinu svorį ant pritupimų. Ir kreivino dubenį ir tada man kreivinasi stuburas ir po kažkurio laiko klink ir šakės. Ir žinai, aš žinodamas šitą, nu, tiesiog jau pavargau nuo to skausmo ir tiesiog nebedarau. Ne. Jo, neįsiu aš į valdybės. Tai kantingumas pirmoji vietai, draugai. O šitam prasimui svorio, kaip suprantinėjome, niekada yra. Mes jau padarėm trauką. Čia grinai savo svorio. Ir netgi, matai, aš galiau užlaikau. Netgi galima net nedaryti atsilenkimų, tiesiog tiesioj linijoj. Grinai viskas trakliuoti, ne? Ne, grinai, va. Ir laikai. Aha. Grinai, kad dirbtų. Bet ant tokio statinio, žinai, krūvio. Ir laikai minutę, palaikai. Presą padarai, nes preso reikia. Nereikia laužyti kaklo, labai minimaliai, sutraukiam presą, svarbiausia kvepuot ir tikrai pajausti. Po kiekvienos treniruotės darai pilvo presą ar pasiskirstai kažkurias vieną kitą dieną? Atvirai? Nedarai. Kada netingiu. Taip ir galvoju. Bet šiaip atradęs esu tokį e-builą, žinai tas ratukas su rankenu. Tai aš jį darau. Ir stengiuosi bent 3 kartus savaitėj padaryti. Bet šiaip presą, jeigu yra silpnas presas ir jaučiate nugaros skausmus, ne,
Tai ypatingai reikia daryti korpusą treniruotės dėl to, kad iš tikrųjų tas nugaros skausmas ateina ne nuo nugaros silpnumo, o nuo per silpno preso, nuo per silpno korpuso. Tai bent jau 2-3 pratimus va tokius ant kilimėlio nepatingėt padaryti. Priekis, šonus ir užtenka. Jeigu darysi kasdieną, ne, tai realiai mažiau gali daryti, bet dažniau ir viskas. Bet jeigu su tuo apgailu, tai gali 2 kartus savaitę, bet taip gerai. O kaip dėl didinį raumenų pats darai kažkokius nestabilių platformų, kažką? Aš jie, pavyzdžiui, bet ir šitą, va. Na ką, Artūrai, tikrai puiki, sunki ir pilna motyvacijos treniruotė. Ačiū tau labai už ją. Manau, ne paskutinį kartą lankaisi pas mus Kaune ir turėsim dar kartą galimybę susitikti. Tikrai ne, Aurimai, tikrai ne paskutinį. Ačiū tau, kad pakvietei. Ir sėkmės visiems stebintiems, sekėjams, tiek atsidavę sportui, tiek motyvuotėm. Ką, draugai, išlikite atsidavę sportui, sekite mus, sekite motyvuotus atletus ir žiūrėkite, kas bus. Kitose mūsų video. Iki. Tapkite geresnį vakarą. Iki.